Esu Lazdynuose, o už mano nugaros pagrindinis Lazdynų simbolis – žirgo skulptūra. Susitikimuose su kaimynais sužinojau daug ir pamačiau nemažai. Ir žinau, ko labiausiai reikia, kad Lazdynų žmonės, kurie myli savo rajoną, jaustųsi laimingesni. 2014 metais pasiūlėme Vilniaus miestui naują tiltą. Nuo Litexpo link Vingio parko ir įsiliejant į Geležinio Vilko gatvę. Kad gyventojai į didelius renginius galėtų atvažiuoti viešuoju transportu. Kaip tik Vilniaus miesto savivaldybė su architektų sąjunga yra paskelbusi idėjų konkursą, kaip galėtų atrodyti naujasis tiltas. Jame sąlyga yra tik tai pėstiesiems. Turėsime matyti skelbti naują konkursą, nes reikštų tai ką. Visi turi atvažiuoti automobiliu čia, palikti jį ir pereiti pėsčiųjų tiltų į kitą pusę. Toks sprendimas yra nelogiškas ir netikslingas. Pakoregavus sąlygas, manau, kad turėtume gerą, naują, įspūdingą tiltą skirtą viešajam transportui ir pėstiesiems. Problema, kaip ir daugelįje Vilniaus miesto vietų, reikia humanizuoti požeminės perėjas. Pirmiausia, uždengti gražių stiklų, kad nereikėtų čia taip sniego valyti ir nebūtų slidu. Ir be abejo apšviesti. Na taip nugyventi mano kadencijos laikotarpiu padarytą Riedučių parką, atsiprašau Lazdynų jaunimo ir vaikų, kurie man kaip tik ir sakė, kad reikia kuo daugiau žaidimo aikštelių. Tikrai pakeisime ir padarysime, kad būtų geriausias parkas ne tik Lazdynuose. Lazdynuose kaip niekur kitur ypač aktuali automobilių stovėjimo problema. Vat ir štai čia matyti ne pats geriausias pavyzdys, bet ką daryti, kai nėra kur. Tai sprendimas vienas, va čia lipdukas, priskirtas prie konkretaus namo. Gyventojai iš karto žino, mašina jūsų kiemo ar ne jūsų. Jeigu atvažiavo mašina be lipduko, vadinasi skambinat viešai tvarkai. Suplanuoti ir perprojektuoti mikrorajoną, numatant galimybės automobilių parkavimui. Artėjam prie mūsų būsimo geriausio Lietuvoje baseino. Visi Lazdynai, aš manau, visi Vilniečiai laukia ir galbūt net Respublikos gyventojai. Aišku, tik tai gaila, baseinas jau turėjo būti atidarytas. Ir aišku, reikės įspręsti ginčus, kurie šiuo metu egzistuoja tarp statytojų ir Vilniaus miesto savivaldybės. Mano manymu, tie ginčiai yra tiesiog nesupratimas, kaip reikia valdyti statybų procesą. O šiaip džiaugiuosi, kad 14 metais susitarėme su vyriausybė dėl finansavimo, ES paramos skirimo ir pravedėme konkursą, pagal kurį atrinkome ir projektuotoją, ir statytoją. Vilniaus miesto savivaldybė skelbėsi ir džiaugiasi, kad atrenovavo 10 mokyklų aikštelių. Viskas puiku, matom švietimą. Didžiausia klaida yra tai, kad yra natūrali žolė. Prie didelio apkrovimo ta žolė po 1 metų bus numirusi. Tai vadinasi tikslas, kad būtų tik tai dirbtinė žolės danga, o ne natūrali, kaip čia yra padaryta. Taip. Viena įmonė iš Izraelio turi labai įdomų sprendimą, kaip galima apšildyti viešasias erdves ir labai palyginti nedidelį kaštai, kurie yra praktiškai mažesni, negu, pavyzdžiui, reikėtų valyti sniegą. Turim paskaičiuoti ir įvertinti, galbūt variantas. Lazdyniečiai sako, kad čia būtų gerai rengti šalia puikios Ąžuolyno progimnazės pilnų matmenų futbolo stadioną su dirbtinė danga, galbūt netgi šildoma ir be abejo apšviesta. Čia rytais ateina žmonės, kurie dirba ligoninėje tais laiptais. Ir mokiniai, kurie ateina čia. Tai buvo susitikimas su Šimašium, aš kalbėjau šitai. Seniau kalbėjau, jis sako, kad reiškia, kad nutiesti šaligatvį, jeigu sutvarkytos laktalus, reikia nutraukti visą šaligatvį. Nu nieko, padarysim. Dėkui. Aišku, tokių vietų gyvenamosios rajonos yra ne viena, bet jeigu kaimynai sako, vadinasi, teks tvarkyti. Artūras Zuokas, jūsų kaimynas Lazdynuose.